Visų pirma, tai norim nuo visos komandos ir nuo visų žaidėjų, nuo viso klubo ir personalo pareikšti užuojautą Giovanu Durkheimui ir jo šeimai, nes Amerikoje jie neteko šeimos nario, Giovanu Durkheimo dėdė iškeliavo Napilin, tai mes nuo komandos šią pergalę norim dedikuoti Giovanui ir palinkėti jam ir jo šeimai stiprybės. Tai galbūt vienas momentas. O kitas momentas tiesiog, ką reiškia komandai, Vytenis Čižauskas. Tai neteko pagrindinių žaidėjo ir akivaizdžiai matėsi, kad trūko Vytenio, tai vat, sakysim, mums tai pasisekė, kad šiandien jo nebuvo. Čia gal ne esmė, jūs pranoko turbūt kovingumu, energija, noru šią varžovus 52 atkovoti kamuoliai, o jie tik 28 pasiėmė. Na, sakysim, pradėkim nuo to, kad mes turėjom ilgesnį suolelį ir mes žinom, kad jie turi du žaidėjus, du gynėjus ir mes turėjom 5. Tai mūsų tikslas buvo nuo pat rungtynių pradžios smaugti juos, varginti juos ir tiesiog, kai turi daugiau žmonių, yra daug lengviau žaisti. Plius grįžo po traumos Jovanas Klijaičius, kur irgi gynyboje kiek prisidėjo ir tiek. O kuo pagerėjo? Tikrai atrodo pagerėjęs komandos žaidimas, jeigu lygintume su LKL rungtynėmis, su Pieno žvaigždėmis? Su mūsų komanda, žinokit, kiek rungtynių žiūrėsi, tiek bus skirtingas vaizdas. Ir aš lygiai tą patį sakau ir po skaudaus pralaimėjimo, ir lygiai tą patį sakysiu po tokios pergalės. Mūsų komanda banguoja ir banguos viso sezono metu. Ir esam jauni, kartais per energingi, kartais persistengiam, kartais viską darom gerai, tai čia tokių rungtynių up and down bus. Todėl ir sakau, labai stengiamės, labai neliūdėti pralaimėję ir tikrai nekrikštojom džiaugsmų laimėję. Pradžioj Kuksikas, laisvas, jau pagrindinis snaiperis, primėtė tritaškio, bet paskui situacija radikaliai pagerėjo. Tai mes po pirmo knockdown'o nuo Kuksiko pakeitėm gynybos sistemą. Iš pradžių turėjom dengti savo gynybą, bet po to, kai Kuksikas pradėjo taškytis tritaškiais, mes tiesiog nutarėm, kad kai jisai aikšteliai, mes viską keičiam, kai jis išeina aikštelį, žaidžiam savo gynybą ir galbūt šiek tiek pavyko jį pristabdyti vėliau. Tragiškos rungtynės ir labai prastas pasirodymas nuo antro kėlinio pradžios imtinai iki pat rungtynių pabaigos. Labai atsiprašom savo žiūrovų už tokį žaidimą. Ir aš asmeniškai pažadu, kad taip komanda daugiau netrodys. Padarysim viską, kad tokios gėdos mes neneštumėm. Ir dėl procento aš galiu suprasti, tarkim, turiu menį, kad dėl polimo gali suprasti, jeigu tokie procentai sunku užpult, bet taip, kaip atrodo komanda ir taip, kaip leidžia žeminti, nes tikrai Prienai tą šiandieną darė, ketvirtam kelnį žemino visose įmanomose situacijose, tai kaip vyras, sakyčiau, nenori būti seksistas, aišku, bet kaip sportininkas, kaip sporte dalyvaujantis žmogus, tu negali sau leisti, kad taip elgtųsi su tavim, tai tiek. Kokios to priežastys gali būti, gal žaidėjai? Neparuošta komanda trim keliniam likusiem keliniam. Pirmam kelinį atrodėm neblogai, toliau reiškia trenerio blogas darbas, trenerio motivacija, trenerio deriniai keitimai. Čia taip savikritiškai, bet treneris neišbėgs net kovos kamulio, lentą pralaimėjot net 52-28, jie polime nusiemė 18 kamuolių. Tai reikės pradėti galvoti ir rasti būdų, kad tą kamuolį mes pradėtume imti. Imsimės gal kažkokių nestandartinių metodų, fizinių bausmių, stiprių fizinių bausmių. Sunku sakau, taip, žinot, suprantat patys emocijos po rungtynių, tragiškos po tokių rungtynių. Aš sveikinu Prienus, pamiršau paminėti, sveikinu Prienus, žaidė gerai, žaidė tolygiai visus 4 kėlinius, turiu meni, kad pradžiai jam gal buvo prastesnė, toliau jie žaidė savo žaidimą, jie buvo visur agresyvus ir
kaip pasižiūrėjusi į grafą atkovotų kamuolių, visi žaidėjai pas juos paėmė 3, 2, 1, 1, 1, 2, 5 kamuoliai. Pas mus dėja, toj grafoj labai, labai nyku, tai rodo kovojimą. Ar Vytenio Čižausko labai trūks, su jo šiek tiek kitoks būtų žaidimas? Taip, su Vyteniu būtų kitoks žaidimas, bet aš dabar tikrai jau nepradėsiu čia teisintis, kad čia toks rezultatas dėl Vytenio žaidimo. Ne žaidimo, tikrai ne, jo trūksta, mums trūksta patirties, bet praeitas rungtynės žaidžiant su Jonava, mes tikrai neblogai tiek Marius, tiek Domas tvarkėsi, todėl aš čia dabar negaliu sakyti, kad wow, kaip mums trūksta Vytenio dėl to toks žaidimas. Ar sezono metu matysite, kad trūksta kažkokių žaidėjų, ar kažkas nuvils, dar galite stiprintis? Mano darbas šitiem žaidėjams rytoj parodyti ir įrodyti, kad kas be atsitiktų, tu atstovauji kažką, tai tu turi gerbti tai, ką tu atstovauji, tai yra pirmiausia miestą, atstovauji komandą, atstovauji žmonės, kurie dėl komandos stengiasi, kuria kuo geresnės sąlygas ir manau, kad tos sąlygos yra per geros. Tiesiog mes gal per daug išlepinom juos dėmesiu ir to reikėtų pradėti atsisakinėti. Man paskutinis dalykas, Žalgirio jaunasis talentas, atrodo, Paulius Marauskas atėjęs į Kėdainius, atrodo, kad tikrai duos daug naudos, bet blankus jo sezono startas, paskutinis klausimas, kodėl įdomu. Žinot, jeigu apie šiandien kalbant, aš galiu iš vis žaidėjus, aš tokių statistikų nematęs, dualai būnant aikšteliai minus 37, būnant žaidėjų aikšteliai, nu, ta prasme, labai, labai dideli skaičiai ir tokie nemalonus, bet dėl mūros. Kai aš sutinku prienai jauniausią komandą dėl to, kad mes turim tiek Richardą, tiek Čižą, bet nu, pas mus vėl vienu metu žaidžia aikšteliai 2-17 mečiai. Tai aš suprantu Mūrą, jisai daro žingsnius į priekį gaila, kad tai, ką mes prašom žaidėjų, kokį mes žingsnį dėjom į priekį praeitose rungtynėse su Jonava, mes šiandieną dėjom turbūt 5 žingsnius atgal. Ir nuo rytojus reikės vėl pradėti tą abecėlę, kurią atrodo, užmiršom.